Ką reiškia sapnuoti lėktuvą? Sapnai apie lėktuvus paprastai simbolizuoja pasikeitimus ir permainas mūsų asmeninėme gyvenime bei gali pranešti apie atsiradusias naujas galimybes. Stovintis lėktuvas jūsų sumanimai atneš mažai naudos ir apskritai gali nepasisekti. Jeigu lėktuvas ruošiasi skristi, saugokitės klastos. Skristi lėktuvu jūsų pastangos bus vaisingos, tačiau savo veiksmus turėtumėte planuoti atsargiai. Virš galvos praskrendantis lėktuvas laukia permainos. Kristi degančiame lėktuve galite sulaukti priekaištų iš artimų žmonių. Raudonas lėktuvas, jūsų slaptos aistros gali iškilti į viešumą ir pridaryti jums nemalonumų. Regėti lėktuvo katastrofą – ženklas kažką keisti savo gyvenime ir įnešti į kasdienę rutiną naujovių. Sapne matydami daugybę lėktuvų galite suprasti, kad prieš jus slypi daugybė galimybių ir kelių. Sapnuoti kylantį lėktuvą reiškia naujų projektų ar idėjų pradžią. Sapnuoti sprogstantį lėktuvą reiškia susikautusią įtampą, kuris siekia išsilaisvinti. Sapnuoti iš dangaus krentančius lėktuvus tai nežinomybės baimė arba katastrofiškas įvykis, kuris gali jūs užklupti. Sapnuoti lėktuvo bilietus reiškia, kad esate pasiruošę išvykti iš dabartinių aplinkybių arba turite galimybę pradėti kažką naujo. Popierinis lėktuvėlis sapne reiškia vaikystės nekaltumą arba paprastą požiūrį į sudėtingas problemas. Tikiuosi, kad šis vaizdo įrašas suteikė jums naujų minčių ir padėjo geriau suprasti likimo ženklus. Jei jums patiko, prenumeruokite mūsų kanalą, kad nepraleistumėte būsimų vaizdo įrašų. Ir spustelkite mygtuką patinka, jei norite mus palaikyti. Iki pasimatymo.